vakarą visiems krepšinio aistruoliams. Krepšinis keliasi į Vilnių. Sveikiname su jumis iš Vilniaus Siemens arenos, kurioje netrukus jūsų dėmesį dvikova tarp Vilniaus Lietuvos ryto ir Utenos Juventuso trečiosios ketvirtfinalio serijos rungtynės. Žaidėja nulipusi aikštėje komandos penketo apsigint nuo vilniečių zoninio spaudimo nuo galinės ir nepralaimėt kovos dėl atšokusio kamuolio. Rungtyniavo, bet po to po truputėlį viskas stojo į savo vėžes. Mindaugas Lukauskis, šios dienos jubiliatas, pataikęs tritaškį, sėdo ant atsarginių suolo, Efodas pranoksta Mindaugą Kupšą. Tai yra rezultatyviausias Vilniaus Lietuvos ryto krepšininkas ir rezultatyviausias šitoje serijoje taip pat. O čia Mindaugas Kupšas. Man atrodo, labai buvo svarbu Utenos komandai šį sezoną. Arvidas Šikšnius ir Simas Buterlevičius, jie tokie semuviai šitą. Ta turi palik laisvą dešinį kraštą. Viską labai gerai padarė Utenos Juventuso komanda. Žaidės Belgija, žaidės Lenkija, ten tikrai nebuvo tokio lygio čempionatai, kokį šiais metais mes turime Lietuvoje. Pataiko Maksimas Kornienka, neįtikėtinas jo solo šokas. Greitajame polime, Giedraitis, 3 iš 3. Pirmiausiai žaidėjai Juventuso komandoje rungtynėse Utenoje ir įsėjusi atitinkamai 2-3 minutės, tik tai iš viso per... O čia koksai Karlio Guščiko blokas. Vidas Šikšnius per 13 minučių dar nepelnė. Nė vieno taško, čia antras identiškas Juventus derinys. Reikia 3 sekundės, 2, 1. Kažkur aš tai jau mačiau. Tik tai prieš tai buvo netaiklus metimas, o dabar... taiklių 20 Chrisas Kreimeris užbaigė antrąjį Vilniaus Lietuvos ryto komandos kėlinį. Kad esi nepakeičiama savo pozicijoje. Praranda kamuolį Ailandas prieš Mauro Kefalidį Kreimeris iš viršaus. Geriausių trenerių Dainiumi Adomaičiu. Jis tik pantrino Rutenio Paulausko išsakytoms mintims. Kreimeris iš toli pataiko, kad situacijų, kai vilniečiai turėdami didelį pranašumą, Mockevičiaus pagalbą sulaukdavo paskutinėje vietoje, o Rimo Kurtinaičio... Ir būti konkurencinga. Ir ten, aišku, labai labai didelis yra, nenuvertinant be abejo kitų. Žydrūno Urbano indėlis. Taškus surinkti per pirmąją mačio dalį. Spėja atlikti metimą ir spėja pataikyti. Giedraitis, Pamėnas vėluoja gynyboje. Kuris tiesiog neįkrinta į krepšį. Be taškų ir toliau lieka Dino Pita. Rokas Giedraitis toliau vieną po kitą siunčia tritaškius į varžovų krepšį. Panašu, kad Utenos Juventuso komandos treneriai negirdėjo Rutenio Paulausko mestos. Dušikas iki galo. Per dvigubą varžovų gynybą pelno du taškus Dušikas. Vasyto komandos. O ten yra ir Deividas Sirvydis, žaidė šiame sezone, bet CFLKL yra ir kitų vaikinų. Ir pataiko Martynas Efodas. Ir 173, toks yra paskutinis ketvirtfinalio serijos mačas tarp Lietuvos ryto ir Utenos Juventus.